Kaip žinot, bibliotekos labai dažnai kalba apie praeitį, jos saugo tai, kas jau buvo anksčiau sukurta, parašyta, taip pat atminties saugykla tokia. Tai mes statinėjam praeitį dažnai tam, kad geriau susivoktumėm dabartį ir kaip žinot, sukurtumėm geresnį ateitį. Ir dabar Lietuvoje, man atrodo, tas praeities žinojimas ir įvairių kultūrų, kurias buvo užglostytos, užbetonuotos, pamirštos. Na dabar kyla jų klaida, žinių pasirodymas viešoje erdvėje, man atrodo, auga, žinot, čia paskutinės diskusijas su praeitim susijusias. Ir mūsų, drįsčiau sakyti, susivokimas, savęs tapatybės vertinimas greičiausiai tai šitam kontekste keičiasi, mes pradėjom kitaip save suvokti, kitaip žinoti savo tėvų, senelių praeitį ir prisijimam dalį turbūt atmestos praeities, keisdami tokiu būdu dabartį. Bet tai viskas vyksta čia, Lietuvoje. Bet šiandien turim ypatingą progą ir labai dėkingas esu ambasadoriui Žygimantui Pavilioniui, kad sutiko ir ateiti ir praplėsti tos horizontus, kad štai čia, kas vyksta praeities atgaivinimas ir atstatymas, jisai turi reikšmę didesniam, globaliam matyti pasaulį ir ar mes visada to pasinaudojam, kaip mes galim pasinaudoti. Mes žinom, kad jeigu koks nors Litvakas gauna Nobelio premiją arba laimi kokį nors kitą žinomą prizą, mes labai, labai greitai mėgstam jį į savo tarpą pritraukti, kad štai lietuvių kilmė, sakom, lietuvis. Beveik kad lietuvis, tuo tarpu, manau, kad su plačių perspektyvų, tų plačių horizontų, na, tos informacijos gerokai mums stinga. Tai štai, iš karto tada negaišindamas laiko pakviesiu Žygimantą, pasidalinti savo ambasadorius patirtimi, tarptautinę patirtimi, kelionėse po pasaulį ir, na, išvesti mūsų galimybę. Problemas. Štai žinote temą, neišnaudotos lietuvių ir litvakų bendruomenių bendradarbiavimo galimybės. Kaip mes galim bendradarbiauti? Ačiū labai. Manęs aprašė kalbėti 30-40 minučių, aš šiek tiek nepratęs tiek ilgai kalbėti, nes daugiau pratęs tokiam interaktyviam pokalbį, tai gal ir bandykim kalbėti kartu bendrai, to labiau, kad šiek tiek daug šitos temos profesionalų, specialistų, žinovų, va, sėdi mano buvęs vedėjas Darius Degutis ir kartu buvęs ambasadorius Izraelį. Parodant, koks tas pasaulis mažas kartais būna ir kaip jisai susispaudžia vienam kambarėlį, kuris inicijavo Šimonui Peresui apdovanojimą Didžiojo kryžiaus, kurį jis gavo vakar ir šiuo metu Izraelį fiziškai realių laikų Edvinas Bagdonas veža tą apdovanojimą, kad įteikti. Taip, kad tas pasaulis kartais susispaudžia. Ir čia yra kiti garbingi ambasadoriai, žmonės, kaip ir Emanuelis ateis čia kažkur ar kėdės albumą. Tas pilni čia geros dvasios. Tai aš iš tikrųjų norėčiau vienai pasidalinti savo žmogišką patirtim bendravimo su litvakais, su tuo pasauliu, kuris visą laiką buvo šalia per tuos 23 diplomatijos metus, kad ir kur aš bedirbčiau. Ir aišku, aš bandysiu apibendrinti mūsų kolegų patirtį, bet pataisykit mane, pakalbėkime apie tai, nes aš manau, čia yra neišsemtos galimybės. Mes tik esam pakrapštę vienu pirštu. Ne tai, kame mes gyvenom nuo 13 amžiaus, harmonija, kurią mes turėjom sukūrę šiame regione su mūsų broliais ir seserim litvakais, kurią mes dabar tik galbūt intuityviai jaučiam ir bandom atkurti. Ne tik su jais, kartu ir su lenkais, ir su ukrainiečiais, ir kiti, kurie šitoje teritorijoje gyveno ir iš tikrųjų tą žmogiškumą skleidė. Pradėsiu nuo galbūt šitos bibliotekos, kurią iš tikrųjų nežinojau, kad jinai tokia graži ir nuostabi, nes tuo metu buvo Amerikoje, bet jinai atsirado kaip rezultatas labai intensyvaus ir gerai koordinuoto mūsų visų darbo 11 metais, kai vyriausybė su pirmą kartą turbūt per visą istoriją sukūrė labai aiškę programą, sujungė visas žinybas ir Seimą, ir vyriausybę, ir atskiras ministerijas, ir ambasadas
į tam tikrą strategiją ir mes visi gerai visus metus dirbom, konkrečiai aš kartu su Seimo pirmininkė, ne vieną vizitą jinai padarė į Ameriką prieš tą lemiamą balsavimą dėl bendruomeninio turto grąžinimo ir ačiū Dievui tai vyko. Po šito balsavimo Amerikoje atsirado labai daug pozityvumo mūsų atžvilgių ir viskas baigėsi. Baigėsi programa, baigėsi pinigai, baigėsi strategija ir tuo metu, kai aš sėdėdavau su savo draugais litvakais Amerikoje ir mes sakydavom, tai kur mes einam toliau, nieks nežinodavo į tai atsakymą. Bet va, tuo metu, 11 metais, buvo sukurta nemažai gražių dalykų, skaitant šitą biblioteką, tuometinis premjeras Kubilius turėjo šitam reikalui širdį ir tą padarė. Aš tai tik tai kaip pavyzdį įžangai sakau, nes aš manau, mūsų didžiausia bėda bendraujant su litvakų pasauliu, kad mes nelabai žinom, kur mes einam. Yra labai daug gražių atskirų iniciatyvų, kurios iš esmės chaotiškai daromos, bet jos neturi bendros krypties. Kodėl aš sakau bendros krypties? Nes man kaip diplomatui, ir aš tą pajutau pirmą kartą, kai aš nusileidau Izraelį Astos Skaisgirytės laikais, paskaitęs Eidinto knygą apie tai, kas vyko Lietuvoje. Man buvo labai sunku bendrauti su Izraelio pareigūnais, kai aš pirmą kartą apie tai sužinojau iš tos knygos. Bet aš jau tada grįžau iš Izraelio ir supratau, kad buvo 2006 metai. Aš supratau, kad mes turim sukurti strateginius partnerius, šitą santykį su šitą valstybę. Nes tai, kas mano galvoj, vat, kaip diplomatui, susidėlioja, galvojant apie Ameriką, visa tai man strategiškai įsidėlioja santykius su Izraeliu ir su litvakais pasauliu. Tai yra labai panašus į jų žmonės, tai yra labai panašus situacija esanti valstybė. Mes esam su jais susiję visais įmanomais ir neįmanomais ryšiais ir mes kovojam už tos pačius dalykus. Bet kažkodėl mes savo kūno, savo minčių, savo dvasios nenukreipiam taip, kad iš to bendravimo pasiekti geriausią rezultatą. Veikia atskiri pavieniai žmonės. Nuo Dariaus Degučio iki Emanuelio ir kito Zingerio ir dar nuostabių kelių žmonių, bet jie nesusidėlioja. Jie nesusidėlioja tarpusai. Tai nėra... Vat, galbūt kitas geras pavyzdys, kurį mes turėjom su Lenkija Adamkos ir Kašinskio laikais, tai buvo tas aukso amžius bendravimas nuo aukščiausio iki žemiausio lygio. Mes žinojom, kur einam, mes daug pasiekėm tuo metu, bet man tie santykiai reikalauja strategiškumo, kurį mes jaučiam, bet mes nesusidėliojam tarpusavį. Pradėkime nuo užsienio politikos. Neužmirškim, kad jeigu ne litvakai, nežinau, ar mums pavyktų taip sklandžiai įstoti į NATO, nes Darius gali paliūdyti, tuo metu jis dirbo su kongresu. Litvako organizacijos vienos iš labiausiai mus rėmusių tuo metu įstoti, o tą žino kiekvienas diplomatas dirbantis Amerikoje, jų organizacijos yra pačios galingiausios. Tuo prasme, jeigu kongrese kas nors gali turėti ir turi įtaką, tai yra visų pirma jų organizacijos. Po to yra lotynų organizacijos ir visos kitos, bet jos tuo metu, nors turėjo daug klausimų ir neįspręstų dalykų su mumis, bet jos tuo metu iš tikrųjų strategiškai padarė viską dėl mūsų. Ir šiuo metu, bet kad ir ką aš būčiau daręs Amerikoje per tuos 5 metus, nežinau, 99% tų kontaktų su litvakais man buvo vienas gėris ir parama. Ar tai būtų verslas, ar tai būtų... Bet kokie kiti klausimai, labai dažnai netgi ypač į Meksikos pusę, nes aš ir Meksiką dengiau, manęs litvakas sustabdydavo, kai aš jį vadindavau litvaku ir sakydavo, aš esu lietuvis. Taip kaip 19 amžiui buvo įprasta. Tai mane aš neskirstik, aš esu lietuvis, aš esu iš jūsų. Ir tu mane tai priimk. Tai ar tai būtų strateginiai saugumo klausimai, ar tai būtų kova už tą pačią demokratiją, kurią aš pajutau, kuomet mane paskyrė dirbti su tą demokratijų bendryje, kai čia Hillary atvažiavo, iš tie valstybės demokratiškos, kurios kovoja su autokratijom. Mes esam pafrontės linijos, kaip jie ir mes. Mes kovojam už tas pačias vertybės. Labai panašiom sąlygom. Tai viskas, kas aplinkų yra, mus kviečia susijungti, apjungtas jėgas. Ta pati Rusija, kuri šiuo metu daro nežinia ką,
įskaitant artimuosiuose rytuose ir su islamu, ir su kaitina visus įmanomus ir neįmanomus nesutarimo žydinius, kas kelia grėsmę, įskaitant Izraelį ir mums. Nes tai yra autokratinės valstybės, kurios dirba kartu iš vien, kad sunaikinti demokratijas, paprastai šnekant. Ir jos tą daro labai sofistikuotais būdais, kurie dažniausiai nėra įvardinami, bet tai yra veiksmas prieš mus. Tai mes, aš manau, užsienio politikoje turėtume labai aiškiai apsispręsti ir tapti vadinamaisiais Izraelio draugais. Yra tokios grupės – Čekija, Olandija, Vokietija ir dar valstybės labai aiškiai identifikavusios, su kuo jos stovi tarptautiniai politikai. Nes kai tu esi ribotų galių kūnas, tu turi aiškiai apsispręsti, su kuo tu esi, nes jeigu tu neapsisprendi, tavęs iš vis nėra. Pat mūsų dabartinė politika, ir čia klausimas, aišku, dabartinėm valdžiom, aš to įspaldės neusiemu, aš nesuprantu iki šiol, ką mes darom su savo tą atstovybę Palestinoj, kai tu negali savo resursų skirstyti nestrategiškai, tu jų turi per mažai ir tu niekad jų neturėsi daug. Jeigu mes būtume milžiniška valstybė, mes galėtume tikrai draugauti ir su priežais ir su draugais. Aš manau, kai mes esam šiek tiek mažesnė nei didžiulė valstybė, mes turime apsispręsti, kuo mes esame. Ir man per visus mano tos diplomatinius instinktus labai gražiai ta grupė valstybių, čia ne man, tai gražiai neskubė. Man ta koalicija labai gražiai susidėlioja, bet žiūrėkime, kaip mūsų tie patys strateginiai partneriai, tikėkime, Lenkai dėlioja savo užsienio politikos viziją. Taip, tai visur yra Amerika, visur yra Britanija, dėl kurios mes stengsime, kad jie neišeitų ir nepaliktų mūsų klubo. Visur yra tas vadinamas faktiškai intermarium, nuo Baltijos iki Juodosios jūros. Na ir jeigu pratesti, tai visur yra Izraelis. Lenkai buvo pirmieji, kurie tą atrado, suprato ir nedviprasmiškai stojo į tą pusę. Ten yra visa vidurio Europa ir ten yra geriausi mūsų draugai. Draugai, kurie kovoja dėl tų pačių vertybių ar labai su panašiom problemom kaip ir mes. Tai apsispręskime ir viskas tarpa, viskas tarpa. Šiandien technologija amžiai. Nes jeigu mes norime sėdėti ant 3-4 kėdžių, tai nesigaus. Tu dirbi faktiškai turgui. Mes esam priimti visus pasaulio elitinius klubus, bet tai yra tau tik tai suteikta erdvė laisvai veikti. Tuose laisvose klubuose tu turi parodyti, kas tu esi. Nes jeigu tu neparodysi, kas tu esi, tavęs niekas nevertins. Jeigu tu neturi aiškios strategijos, tu niekas nežai žaidimų, nes tu būsi nepatikimas. Jeigu tu vieną dieną su vienais, su kitais, su trečiais, tu turi aiškiai identifikuoti savo interesus. Tada atsiranda ilgalaikis pasitikėjimas, atsiranda ilgalaikės investicijos, ilgalaikis supratimas ir ilgalaikė sinergija tarp įvairių valstybių, kurios susibūrusios gali tą marą, kuris yra šiuo metu žymiai didesnis negu mes, pastumti šoną. Nesusijungę, neapjungę tų jėgų, mes to nepadarysime. Dabar konkrečiai grįžtant prie Amerikos ir parodant, kaip mes to nepadaroma po to jau einant į kitas kryptis, ne tik užsienio politiką. Gerai, imkime Ameriką. Mes pažįstam Litvakų pasaulį ten turbūt tik rytiniai pakrantiai, nes paprasčiausiai ten mūsų ambasada, niekad nenutrūko jos veikla, jau daugiau negu 90 metų, bet per paskutinius 5 metus, kol aš ten ambasadoriavau su savo komanda, mes bandėm nuties tiltus į visas kitas Litvakų bendruomenės, kurios yra netrastos, kurios yra fantastinės. Čikagoje, tik dabar, faktiškai dabartinis konsulas pradėjo tą darbą su Litvakų pasauliu. Padirbėjęs trupučiuką, pusę metų ar kaip, jisai atvežė pirmą istorinę Čikagos vicemero vadovaujamą Litvako delegaciją į Vilnių, ko nesugebėjo niekas kitas, nes iš esmės, kuo mes darėm Čikagoje, mes susiminėjom tik savo getų. Tai yra lietuvis. Kas yra darbo va tiek? Pasai, štampai, to šmarai, ta prasme, ten visi šitie konsulai, po to jums reikia psichologijos pagalbos ilgai.
Bet Marijus Gudynas atrado, kad nu, yra ir visas kitas pasaulis, labai įtakingas. Ir vat rezultatas, jisai atvežė pirmą verslo delegaciją. O mes dėje, nors Zuokas ir kiti buvo jau seniai susigiminiavę su Čikagai, beveik 20 sukabėgo metų mes nesam seserys ar broliai miestai, mes nesugebėjom pajudėti iš čia į Čikagą, visą laiką pažiūrėjom kažkur į New York'ą, nesuprasi dėl ko, tačiau kai bus Zuokas paaiškintų geriau liko. Tai mes to ryšio taip ir netkūrėm. Tuo tarpu tik pajudinęs tą terpę, jisai padarė fantastinį dalyką. Nuvažiavom į Filadelfiją, senąją sostinę, ten yra ir sena, garbinga litvakų bendruomenė, su kuria padarėm ne tik, kad ten kongresų susitikimus, padarėm didžiausią taikomųjų menų pristatymą Amerikoje, turbūt didesnis, vat, nu, didžiau, toks panašaus masto būtų 39 metais New York'e prieš mūsų valstybės sugriuvimą. Kartu su jais bendrom jėgom susijungę, garbės konsulė Krista Bar, bet tai yra pirmą kartą, kai mes pajudinom tą Filadelfijos bendruomenę. Tada aš nuvažiavau Dariau senais išmintais keliais į Los Andželą ir ten susiradau dar ir fantastinę, ne tik kad fantastinę bendruomenę, bet labai įtakingą bendruomenę. Minėjau tą pavardę visiems, faktiškai neformalus JAV kultūros ministras Eli Groth, kilimo nuo Vilniaus ir Marijampolės, litvakas, kuris pagrindinis kultūros mecenatas Amerikoje, kuris išlaiko pusę Los Andželo, įskaitant operą ir visus ten dainuojančias pasaulinės žvaigždės, ir jo vienintelis noras kažką padaryti Lietuvai, nes jisai buvo tik tai sovietiniais laikais. Aš jam papasakau, kad šiek tiek situacija pasikeitė, na ir būtų gerai nutiestos tiltus. Tai mes išvertėm jo knygą į lietuvių kalbą, na ir viskas, ir aš atsisveikinu su Los Andželu. Dabar tikslas yra, aišku, tą žmogų atsivežti, bet ten tokių žmonių yra daug. Ir daug jų ne tik Amerikoje. Darius tą patį darbą padaręs yra pietų Afrikoje. Ir, kaip pasakyčiau, vėliau, reikia jums žodžius. Gerai, kad Darius tą pasaulį atrado, bet tą pasaulį išvystyti, tu turi turėti širdį, smegenis ir jausmą. Ir aš nesu tikras, kad mes šiuo metu sugebėsime tą padaryti. Ir būtų labai gaila, jeigu nesugebėtume. Nes tas visas pasaulis yra, na, yra mūsų pasaulis. Lygiai tą patį supratau Meksikoje nuvažiavęs, kur 1% svarbiausių, patingiausių Meksikos sičio žmonių yra litvakai. 4 sinagogos. Mūsų garbės konsulas ten yra litvakas, o jo tėvas vadovauja viena iš pagrindinių sinagogų. Ir būtent ten jie vadina visi save lietuviais, jie neleidžia vadinti savęs litvakais. Su įvairiom, gražiom, lietuviškom, jie ten tas pavardės prideda, mergautinės pavardės, jie ten jų nekeičia. Prisistato vyras, sako, aš jų škaitė, reiškia, nesupratau. Nu, bet taip po to supratau, kad ten tiesiog jis pagal mamą ir taip turėjau, tai visa schema. Bet tas pasaulis mums irgi nėra žinomas. Vat aš vis Roničiai prie jūsų prijunginėjau, jis to nori, bet mes to pasaulio nepažįstam. Tai čia tik kiek aš mačiau, o aš manau, tas pasaulis visur yra labai panašus. Mes tiesiog į jį neinvestuojam. Dabar pereisiu šiek tiek į kitas sritis, nes jau sakiau, kad trumpai kalbėsiu, bet jau matau, kad lėčiuosi per daug. Verslas, ir visi kiti gražūs dalykai jau šiuolaikiniai, technologijos ir visa kita. Kubiliaus laikais ne tik šis pastatas ir ši biblioteka buvo sukurta, bet buvo dar sukurtos dvi gražios įstaigos, kurios iš tikrųjų padarė labai daug, kad mūsų lietuvėlė pasikeistų. Švedijos modeliu buvo sukurta Versli Lietuva ir Investok Lietuva. Tai buvo tikrai tos rankos, kuri viena traukė investicijas ir tikrai jų dėka, iš esmės, amerikiečiai šiek tiek priinvestavo, kad tapo pagrindiniai darbdaviai jau 3 metus iš eilės. O kita Versli Lietuva, kuris stumė Lietuvos verslą į priekį. Nu, pavyzdžiui, su tos pačios biotechnologijos, tiek Amerikoje, tiek Izraelyje, tiek visur kitur. Šiuo metu tos rankos yra iš esmės suparalyžuotos. Nes dėl įvairių priežasčių, aš nenoriu čia jų komentuoti, bet dabartinė valdžia kažkaip nelabai supranta, kad tai yra prioritetas, kad tie jauni berniukai ir mergaitės su geriausiais išsilavinimais metė savo fantastinius darbus, nu jie atneša tėviniai naudą. Taip, jie atveža čia svetimkūnius, kurie šiek tiek čia tą pelkę sujudina, taip, jie gali atimti darbo vietų, bet kartu jas ir sukuria. Kartu atneša visai kitokią kultūrą ir darbo, ir ryšius, ir pinigus. Galų gale kūrė terpės, kur mes tos biotechnologus galim
traukti iš Bostono ir visų kitų vietų, kur yra nusėdę ir jau kūrėm čia terpės, tam tikrus silicio slėnius kūrėm čia. Tas darbas šiuo metu yra politiškai apmirė, sustojos, tos įstaigos iš esmės yra beveik mirusios, verslai Lietuvoje visų pirma, o investuok dar vos vos traukia. Dėl to, kad politikai vadovaujantys šiuo metu tiesiog nesupranta to, kaip na, vieno iš esminio prioriteto. Aš šiandien žiūrėjau, mūsų eksporto kryptimas yra didžiausias Europos Sąjungoje. Fantastika. Ir tuo pat metu mes verslę Lietuvą faktiškai laikom užgniaužę. Tas pats apie visas kitas įmanomas ir neįmanomas įstaigas. Aš dar jau sako, jam geriau sekėsi su turizmo departamentu, bet man labai sunkiai sekėsi su turizmo departamentu, nes aš sakiau, mylėjai, darykim kaip Lenkai. Lenkai pastatė turizmo ofisą New York'e ir ką daro? Visų pirma tiesi litvakams kelius iš Amerikos į Lietuvą. Aš žiūrėjau, tai keliai visi sustoja Lietuvos Lenkijos sienos. Taip, jie nuvažiuoja į Varšą, aplanko fantastinį muziejų, jie nuvažiuoja į Krokuvą. Bet pas mus jokio organizuoto veiksmo nėra. Pas mus to užsiema privatus asmenys, va čia Solis iš Rochesterio, reiškia turizmų seniai užsiminėja, Amerikos lietuvis, dar keli žmonės, bet mes kaip valstybė turintis fantastinius pinigus, kuriuos beje dovanoja Briuselis, Europos Sąjungos struktūriniai fondai tai yra, mes turim pinigus savo promocijai į užsienį, mes neinvestuojam šitą kryptimį į Ameriką. O tai juk yra ir investicijos, tai yra ir žmogiški ryšiai, Ir kas tik nori, na jau apie tai kalbėjau. Dar vienas mažas pavyzdys yra ta pati mūsų migracija, čia iš abipusiai. Buvo laikas, kai litvakai masiškai atsiminėjo lietuvišką pilietybę, nes jie turėjo tam teisę, kaip ir mūsų visi piliečiai, kurie išvyko iki antro pasaulinio, kaip dipukai, kaip mes vadinam, bet tas procesas pradeda striginėti. Įvairiais būdais yra daug žmonių, kurie šiuo metu to negali atsimti, nes migracijos mūsų departamentas vietoj to, kad pasinaudotų tą situaciją ir apskritai turėtų migracijos politiką, aš manau, jų politika yra jokios politikos neturėjimas. Įkišt galvą į smėlį, užsidaryti nuo visų, skaičiuoti visus išvažiuojančius žmonės iš Lietuvos, kurių masiškai daugėja, kas metus po vieną miestą, ką 25 tūkstančiai, ramiai mus palieka, bet vietoj to, kad visų pirma, gaudyti savo kraują, savo žmonės, taip ir litvakus, ir apskritai protingus žmonės visam pasaulyje, kad protą medžioti, mes tos tokios strategijos neturim. Visus kitos šalys jie turi. Ir čia yra fantastinis pavyzdys, ką aš sužinojau tik savo vizito Izraelį metu, ir aš manau, anksčiau ir vėliau mes tą pasieksim. Aš negalėjau savo akimis patikėti, kai peržiūrėjau jų vyriausybės struktūrą, yra daug absorpcijos ministerija. Yra ministras, litvakas iš Moldovos, ar Ukrainos, dabar jau galiu suklysti. Reiškia, jisai turi visą absorpcijos ministeriją, kuris sąmoningai daro viską, kad žydai iš viso pasaulio grįžtų į Izraelį. Tai palaukit, imkim ir pasimokykim. Ar mūsų netokios problemos legia? Jie per tuos visus metus nuo antro pasaulinio karo savo valstybė padidino nuo 500 000 iki 8. Jie įsitvirtino kaip galingiausia valstybė artimuosiuose rytuose, ką mes darome, mes toliau skaičiuojame išvykstančius ir realiai neinvestuojame į grįžimą. Tu gali sukurti su tais turimais pinigais, o mes jau turim tikrai begalės daug, jeigu protingai valdyti, tu gali sukurti instrumentus, su kuriais tu paskatinsi bent dalį žmonių grįžti. Lenkai dabar, pavyzdžiui, vilioja su gimimo tais vaiko pinigais, kas irgi yra rimtas reikalas. Vartoji Britai apkarpys socialinės garantijas. Ten apskritai užsienį labai sunku šeimas normalės kurti, nes tu dirbi, tu jodai dirbi, norėdamas įsitvirtinti. O jeigu čia tu surasi kažkokias geresnę terpę tą šeimas gimdyklėje, pasiskaitykite laikraštį, čia nerinkimai, čia šiaip su apie šeimą rašo, reiškia. Jeigu tu sukursi tam tikrus instrumentus Lietuvoj, kad pritraukti, kad šeimoms sukurti terpę, žinai, žmogus pagalvos, bet yra visai kitų instrumentų. Izraelį, ne tik duodami pinigai ir pilietybė grįžus. Bandomas suras darbas, stogas bandomas suras. Nu, čia galbūt per daug mums iš karto viskas atrodo, bet tu gali tą padaryti. O aš kai pasižiūrėjau mūsų ūkio ministerijos, pavyzdžiui, pinigus, kurie skirti mūsų išėlyje susigražinti, yra 14 000 eurų per metus. Kiek? Žinai, tūkstančių, tai čia, nu, kad dviem renginiams, nu, gal, žinai, tokia pusiau normaliem, žinai, čia jau kažkai yra dėl kapeikos. Kaip ir turizmo departamentas, pas mane atvažiuodavo, duodavo lankstinukus ir eidavo šopinti, žinai.
Nu taip negalima, čia ne valstybinis darbas. Apibendrinant, jeigu mes rimtai investuotume ir sustiguotume savo įvairių žinybų darbą, tu tą pasaulį, kuris yra prarastas, tu galėtum labai rimtai susigražinti. Ir paminėsiu paskutinės sritis – švietimas. Mes, manau, tikrai nedarom visko, kad... Nu, vienas dalykas, kad mes tai nedarom nieko su švietimu Lietuvoj, bet ir lygiai taip pat ir užsienį, ką mes kaip diplomatai labai gerai jausdavom. Aš prakalbėjau ilgas valandas su įvairiais ministrais, tik su vienu. Pasisekė Gintaras Stepanavičius kažkada anksčiau, pasakyt, kad Amerikoje yra fantastiniai universitetai ir naudokis jų kokybę, gerinant tą kokybę, žinai, užteks tos kiekybės Lietuvoje, kiekybės per daug. Investuokime į, pavyzdžiui, Yale universitetą, kurio rektorius yra Litvakas, Soloveičikas iš Kauno, iš to Soloveičko giminės, kuris buvo ministras, žydų ministras buvo Soloveičikas ir buvo Matulo miesto tarybos pirmininkas, kas tokio panašau. Tas Soloveičikas sako, atsivežkit mane į Lietuvą, rimtas reikalas, suraskit man partiją. Tai valstybės lygį to mes nedarom, daro atskiri guvus universitetai, ICM, nu va, jau kažkas linksi reiškia, bet tai nėra valstybės jokios politikos iš to. Nekalbant, kad mes turime pasimokyti iš Izraelio tų pačių švietimo pamokų. Aš jau man dabar per ilgai kalbu. Trys dalykai, PVZ, jau čia chrestomatiniai pavyzdžiai, kad pas juos, žiūrint, prisimenant mūsų mokytojų streikus gatvėse, bet chrestomatinis pavyzdys, ką nuolat man visi žydai draugai primena. Mūsų antra gynybos linija yra švietimas, investicija į smegenis. Nėra jokios alternatyvos tarp tų klausimų, kaip kad kai kurie mūsų mokytojai neteisingai laiko plakatus gatvėse. Taip mes investuojam 7% į gynybą. Taip, mes dabar pakėlėm dar ar 5-6% į research and development, į mokslinius tyrimus. Tai yra maždaug 5 kartus ar 6 daugiau, negu mes Lietuvoje investuojame savo žmonės ir savo smegenis. Kodėl? Todėl, kad du dalykai yra tarpusavį susiję. Ginklai patys nešaudo. Šaudo gina tėvynės žmonės. Kai mes buvom Golano aukštumos ir generolas man sakė, dėl ko mes laimėjom ir prieš didžiausią tuo metu Sirijos armiją, dėl to, kad širdy žmonės turėjo kažką, ko neturėjo Sirijos korumpuoti generolai. O širdy taip savo paprastai neatsiras, jeigu nėra tau tai diegiama nuo šeimos, nuo mokyklos ir jeigu į mokyklas ir nėra investuojama. Ir neatsiras tau jokie startupai, kai mes šią Vasiukų šitus lėnį prisistatė su fantastiniais pastatais, turbūt žinai, privatizacijai, pavėsnė ir nuostabiam gyvenimo kaip Druskininkose, kol tu neinvestuosi į žmonės, nes tos pastatuose žmonės turi dirbti. Dėl ko Izraelis yra startupų rojus, dėl to, kad į mokslinius tyrimus yra tokios sumos investuojamos, jeigu ateini tu su idėja, čia beje gražus kalendoritas, galima prieš Lietuvą prisigliuoti, tai jeigu ateini su tokia idėja, 50% dengia Izraelio valstybė iš to paties mokslinio tyrimo biudžeto. Dar po to suranda 25% partnerių užsieninių ir tau belieka 25%. Ta prasme, nu, tai yra didžiulė investicija. Pas mus yra daug gabių žmonių, kurie nesugeba tų idėjų parduoti, nes tipo nėra pinigų. O pinigai yra į cementą, į transportą ir kitur, kur ten galim pasidalinti, žinai. Pilietiškumas, patriotizmo skatinimas tas pats. Ta prasme, neatsiras, neapginsi tu valstybės, jeigu tu neinvestuosi į patriotą ir šeimo ir valstybei, kas daroma Amerikoje, kas daroma Izraelyje, bet nedaroma pas mus. Šauktiniai lygiai tas pats, juk tai nėra tik tai šauktiniai, tai yra visų pirma piliečio ugdymas. Pilietis pabuvęs kariuomenėje, tai jis negali būti kitoks, jisai supranta daugą. Tai tų galimybių mokytis ir iš Izraelio, ir iš mūsų Litvako pasaulio yra begalės, aš tik išvardinau taip ganėtinai negatyviai problemas, bet apibendrinsiu aš galbūt vienu sakiniu, ypač kai tu prieini prie skaudžiausių temų holokaustas. Kas man, kas čia pasakė, nežinau, kas pasakė, bet man tai mintis įstrigo. Man atrodo, George Weigelis pasakė, tas katalikų mąstytojas, kuris labai domisi visą laiką mūsų regionų. Tai, kas įvyko čia, tai neįvyko tam tikrų žmonių tragedija. Tai įvyko tragedija mūsų pačių žmogiškam orumui. Tai, kas vyko čia ir kas tame dalyvavo, visų pirma, aš manau, sovietai ir kiti totalitarinių režimų atstovai, jie sunaikino mūsų žmogišką orumą. Ne tik tų, kurie dalyvavo, bet ir tų, kurie tą stebėjo, tie bystanders vadinamieji reiškia. Tai buvo ataka prieš mūsų žmogiškumą. Aš manau, jeigu mes norim pastatyti šitą valstybę tokią, kokią norim, jeigu mes ją norim turėti kokybišką, arba kaip sakė tas pats Peresas, kuris pačiu metu yra apdovanojamas,
Jeigu mes norim, kad jinai nebūtų vidutiniška valstybė, nes tokioje situacijoje tu negali būti vidutiniška valstybė, tu turi būti geriausia valstybė, tu turi visų pirma statyti savo žmogiškumą. Man atstatymas ryšio su Litvakų pasauliu yra ne tik atstatymas tos harmonijos regione, kuri čia buvo, kartu ir jų pagalba, bet kartu ir dvasinis dalykas, nes tai atstatymas tavo žmogiškumo, pilietiškumo. O jeigu tu nebūsi žmogus viduj, tos valstybės kokybiškai nesukursi. Aš manau, mes tą galim padaryti, bet tą padaryti tu turi sutelkti visas jėgas. KGB Lietuvoje dirba dviem kryptim dar nuo Jekaterinos laikų, nu KGB tuo metu nebuvo, bet tokia ta pati hera, iš esmės. Lenkai ir žydai, supriešinti su lenkais ir žydais. Ir tu paralyžuoji, atkerti Lietuvą nuo visų įmanomų perspektyvų. Tai jeigu jie dirba šitose srityse, išvada yra paprasta. Tai darom viską, kad dirbti patys tose srityse ir KGB sumaišyti visas kortas. Lenkai ir žydai. Atstatykim tą harmoniją, dar prijung ukrainiečius, ilgainiui prisijungs ir baltarusai. Ir tu esi visa armija. Vat Amerikoje sudėk šitas tautas į vieną vietą, o mes dažnai labai veikdamų kartu, 1 milijonas Amerikos, nu gerai, 700 tūkstančių pagal apklausas Amerikos piliečių lietuvių kilmės, 10 milijonų lenkų, 2 milijonai ukrainiečių, nekalbėsiu apie Litvakų pasaulį, tu tik sudėk va šitas sudėtinės dalis, tu gali revoliuciją padaryti. Tu gali nueiti prie to Kapitolijos, iškėlės visas vėliavas ir padaryti, ką tik tai nori. Beje, mes savo tą Captive Nations visą judėjimą išmokom iš ko, iš, kaip jie vadinasi, šitie išeiviai dar tie, kuris jūs išeidinėjo iš Sovietų Sąjungos. Pirmieji pradėjo protestuoti prie Sovietų Sąjungą būtent žydai Litvakai, kurie bandė išeiti iš Sovietų Sąjungos. Apkazdyki. Va. Ir mūsų Gintė Damušytė, kuri prieš tai dirbo tose pareigose kaip ir Lina mūsų, jinai prisirakino prie Rusų ambasados, būtent išmokusi iš mūsų brolių ir seserų žydų. Nes mes išmokom iš jų ir po to šitas baltiškas judėjimas tapo kūnu. Tai mes taip įsivežėm iš Sovietų Sąjungos ir sujungę jėgas mes įstojom į NATO. Tai dabar mes esam tam tuose elitiniuose fantastiniuose klubuose, bet kaip minėjau daugeliu pavyzdžių, mes nesugebam pasinaudoti tom galimybėm. Jeigu mes sujungtume dar kartą jėgas visi kartu, lenkai, Izraelis, Litvakai, ukrainiečiai, ką jau šiuo metu iš esmės darom, mes būtume milžiniška jėga. Ir tą jėgą mes turėjom. Ir va, dėl ko ta jėga yra tokia baisi Kremliaus vanagams, nes jie puikiai žino. Jie puikiai žino mūsų, aš manau, geriau negu mes. Nežinau, kur mūsų stiprybės, kur mūsų silnybės, tai jeigu mes patys tai atpažįstam, tai investuokim visų kūnų, visą galą, visą širdimą. Ačiū labai. Labai ačiū žaidimam, tai man atrodo, Gintė prisirakino su Kazicku kartu. A, geras, tiksliai, jau. Aš kažkaip Gintė įsidėmėjau. Bet po to jie tas kriminalinis įrašas persikė visą gyvenimą. Sako, eini į Baltuosius rūmus ir išmeta prisiminimus. Žmogus pasiaukoja. Labai ačiū Žygimantui ir man norisi savanaudiškai pasinaudoti ir šeimininko teise ir kaip bibliotekos atstovai. Tai mes tikrai išgirdom apie neišnaudotas galimybės, apie nesamą strategiją ir kaip gerai būtų, kad jinai būtų. Bet kol jinai atsiras šiandien, greitai, tai aš labai dėkingas Žygimantui, kad jis jau mane sujungė laiškais, supažindino su žmonėm, su Litvakais, Meksikoje, Amerikoje, visą platų ratą, kurie pažadėjo rūpintis, padėti tam tokiu būdu, kad organizuoti knygų siuntimą į šitą biblioteką, kad man labai svarbu, kad jinai auktų plėstusi. Ir palaikyti kitus ryšius, tai mes to naudosimės, labai ačiū. Ir toliau nepamirškite. Bet tada nuo strategijų ir tu neišspręstų problemų, aš tikiu, kad bus dar daug klausimų, bet ką galėtų gal padaryti tokia beveik liaudės diplomatija, aš nežinau, šiandien, taip pat, šitą biblioteką pradedant, mes jau kodėjom ryšiais, kiti žmonės, asmenys, na tai, kad galbūt atsirastų ir iš apačios toksai spaudimas tą strategiją rastis
iš vienos pusės, o iš kitos pusės ir tam tikras praktinis žmogiškas dalykinis verslo ryšys jau rastųsi. Kaip, na, nežinau, informacijos sklaidą, kontaktų, kažkokį gerinimą, aišku, nuolatinį propagavimą, turbūt gal galima. Nu, ką mes galėtumėm daryti? Aš sakau, aš labai savanaudiškai norėčiau išgirsti tokių kažkokių dar daugiau praktiškų patarimų, kaip tarkim plėsti šitą bibliotekos veiklą. Aišku, teatrai užmazga savo ryšius, suranda aktorius, suranda režisierius, kviečiasi bendrauti, bet galbūt ir jiems galima kažkaip padėti, kažkaip užvesti kažkokių naujų kontaktų. Muziejai, verslininkai savaime, aišku. Ar agentūra galbūt galėtų būti staiga tokia įkurta, kuris staiga reštų kur nors Leonardo Cohen į Lietuvą ir darytų čia susitikimą su juo. Ar panašaus, ar turite minčių žodžių? Nežinau, aš negaliu pabėgti pas nuo savęs ir turbūt būsiu visiškai neobjektyvus. Geriausias būdas balsuotų už tokius žmonės, kurie apie tai šneka. Liko 4-5 mėnesiai. Aš tai, tai ne tik tai šitoj partijai, kurią aš atstovauju, yra ir kitoj. Jūs puikiai žinot, Lietuva yra labai maža. Balsuokit, nes dėja Lietuvos pilietinė visuomenė ir verslas dar nėra toks stiprus. Per valdžią dar vis lengviau spręsti tuos dalykus. Tai reikia susitelkti. Tai reikia susitelkti ir nors daug kas kaltina tos pačius konservatorius, ten žinai, siaurų matymų, nacionalizmų ir taip toliau, bet tikrai pas Andrių Kubilių širdis geroj vietoj plaka ir plaka stipriai. Jisai jaučia tai, jisai žino tai. Lygiai taip pat Degutienė. Jūs neįsivaizduot, kiek jinai dirbo per krizę, kad padaryti tą balsavimą. Faktiškai neperkalbėjo su kiekvienu Seimo nariu. Ir tai buvo titaniškas darbas, ko nepavyko padaryti, pavyzdžiui, balsuojant labai svarbių klausimų dėl Lenkų prieš 3 dienas prieš žūtį Smolenske. Nebuvo tai padirbėta, nespėta, žinai, bet jinai padarė daug, kad tai jūs to žmonės žinot ir balsuokit. Nes problema, žinai, būna, kai ateina žmonės, kurie tai deklaruoja, kad tai nieko nedaro. Tos tuščios frazės, tušti, žinai, parodomieji vizitai, nėra tai, ko reikia. Čia jau per daug laiko nubėgu, net ir dabar bendraujant su Lenkais, nu, šiaip jie mylimus. Bet jie nebegali pakęsti to tuščio protokolo ir tuščių pažadų. Galima ranką sukirsti ir daryti kažką. Tas pasaulis yra per daug pavojingas, kad mums neižaistų tuos kvailus protokolinius žaidimus. Bet lengviausiai spręsti per rinkimus. Čia yra mano išpėstinės vizitinės kortelės, čia tikrai nerinkimai, čia tiesiog kontaktai yra, jūs pasiimti. Gerai, tai tada perinam prie klausimų, pasisakymų, diskusijų, prašom, Mišą. Gerbiamas pasakymas, pirmiausia, aš turiu įpareigojimą perduoti jums kuo gražiausius linkėjimus iš mano draugų, kurie yra Izraelyje ir girdėjo jūsų paskaitas ir sakė būtinai, kad aš neįčiau ir tą padaryčiau. Smalonu tą padaryti. Aš norėčiau atsispirti nuo paprasto dalyko, nuo to mūsų mėgiamo transparentinio šūkio aš myliu Lietuvą. Aš taip pat myliu Lietuvą. Bet kaip pasirodo, tie, kurie myli Lietuvą, nenori matyti šalia kitų tautybių, ir jeigu kalbėsime konkrečiai, tai nenori matyti šalia žydų. Ir man labai keista, kad jūs truputį minėjot ir minėt apie rinkimus, bet tie, kurie nori būti Gedimino prospekto pabaigoje, bijo savo elektorato, bijo tų paprastų žmonių, kuriuos reikia mokyti ir auklėti. Ir aš kaip mokytojas matau, kad didžiulė dauguma Lietuvos gyventojų, jos piliečių, yra neišsilavinę, stereotipiniai ir atleiskit man buki. Aš manyčiau, kad mūsų pajėgas, mūsų protą reikėtų suvienyti ir eiti pas tos paprastus žmonės ir parodyti, kas mes tokie esame. Ką mes padarėme ir ką mes davėme pasauliui. Ar jūs žinote, nuo ko aš pradedu kiekvieną savo paskaitą? Nuo šratinuko. Aš jį pakeliu aukštai ir sakau, jums patinka? Patogu?
gerai gražu. Kas nekenčia žydų, meskit šratinukus pro langą. Kodėl? Po to, kad išrado žydus. Ir taip toliau, ir taip toliau. Aš manyčiau, gerbiamas ambasadoriu, kad mes turim ką veikti. Nes paskutinė Vanagaitės, paskutinė knyga apie holokaustą, jūs pat kalbėjote, ši moteris juk parašė tiesą. Juk ji parašė tiesą. Ir kas yra baisiausia, žmonės, kurie neskaitė tos knygos, drįsta komentuoti ir aiškinti man, atleiskit, išsilavinusiam žmogui, kad buvo ne taip. O juk buvo taip. Ir tas skaudulį, kurį reikia išpjauti, turi padėti ir tie, kurie nori būti tenai. Mes nepadedam. Nedirbam ir nedarom 25 metus. Jis puliuoja. Ir jis dar, jeigu mes nedarysime, jis puliuos dar daugiau. Štai kur yra mūsų gyvenimo misija ir jos paskirtis. Ir žinot, kada neperskaičius knygos galima ją komentuoti, rašyti komentarus ir ploti, mes nereikalaujam žydai keršto, to nėra. Jau nebegali, jau išėjo kartų kartos. Bet žudikams statyti paminklus, ploti jiems, aukštinti giminės, tie, kurie yra sutepę rankas nekaltų žmonių krauju, aš kalbu apskritai, galbūt ir žydų tarpe irgi taip pat yra tokių. Tai mes būkime teisingi. Mes būkime, aš myliu Lietuvą, aš myliu teisingą. Ir ne man kalbėti vaikui, kuris girdėjo, ką sakė jo mama. O sakė mama, vokiečių dar nebuvo mano miestelėje, o mus suvarė į geto. Štai kur yra. Ir kol mes nepradėsime kalbėti tiesą ir tik tai tiesą, ir nieko daugiau išskyrus tiesą, su mumis litvakai nekalbės, nes jiems skauda ir labai. Ir mano draugams, kurie ten Izraelyje, ir mano pažįstamiams ten, kur Amerikoje, skauda, nes jiems reikalinga tiesa. Ar jūs sutinkate su mano mintimis? Aš gal taip atsakysiu, nežinau, su manim. Aš sutinku su jumis, kad mes padarėm per mažai, per tuos 25 metus, įskaitant savo švietimo sistemoje, kad žmonės užaugintume iš didžiosios raidės, kurie gerbtų visų pirma patį save, savo žmogišką orumą, nes tai net iš vis, aš net disertacijoje savo visas skyrius paskyriau, kaip mes, vadindami save, žinai, šiauriausiais katalikais, iš tikrųjų eini per visą programą, vyriausybės, ką tik mes bedarytume per 25 metus, į žmogišką orumą mes neinvestavę. Mes investavę į technokratinius sprendimus, kelius, mašinas, žmonių ne, tiltai, toks kaip, žinai, inžinierių prižiūrimo valstybė. Bet mes tikrai turim labai padaryti daug, kad tą žmogišką orumą atgaivinti. Savo ruoštų, na, aš nevadinčiau lietuvių bukais, ir kai tik tai bendraudavau su litvakais ir beje iš to jų, labiausiai iš to ir iš jų ir pasimokydavau, na, turi būti tam tikra, ne tik kad pakantumas ar išmintis bendraujant, bet visų pirma, na, pozityvas. Tu turi ieškoti, kas tave jungia. Mes turim labai daug kas mus skiria. Ir prieš mus buvo nuteiktos visos jėgos, kad mes kiek įmanomai klaidų pridarytų, mes labai daug jų pridarėm. Bet pradėkime šnekėti apie tai, kas mus jungia. Žinai, jaunos kartos, va kaip aš pirmą kartą apie tuos dalykus sužinojau skrisdamas Izraelį. Pirmą kartą. Aš va tą Eidinto knygą perskaičiau. Nu, nebuvo tų knygų galbūt, be laiko neturėjau. Bet aš buvau šokas. Ir man buvo labai sunku žiūrėti tiem žmonėm į veidus Izraelį. Bet mes puikiai žinom, kad informacijos apie tai mūsų mokyklose, kaip ir beje apie mūsų pačių istoriją.
šiuo metu aš gal praleidau kažką, bet pavyzdžiui, istorijos dalykai yra pasirinktiniai. Mes pačių savo istoriją, tai nėra privalomas dalykas egzaminuose, tai yra pasirinktinis dalykas. Tai jeigu mes patys nesuprantam, kas mes esame, tai kaip tu gali, nežinodamas savo istorijos, kaip tu gali suprasti kitą žmogų, kuris yra šalia ir kuriam tikrai skauda. Tai aš manau, vietoj to, kad žiūrint siaurai, švietimo ministerija visą laiką buvo paskutinė, kuri buvo, žinai, dalyjantis portfelius, ten buvo bet kam, taip sakant, kam nori, žinai. Tai tai turi būti esmė. Faktiškai žiūrint į kitą vyriausybę, nes, na, ekonomika, visa kita, aišku, visą laiką bus svarbu. Bet bent jau, vat, jūs matysite mano išplėstinėse kortelėse, man tas žmogiškumas yra esmė. Ta prasme, tu turi kaip biurokratas labai nemažai instrumentų, kaip to žmonės, kaip amerikonai sako, empowerinti, reiškia, įgalinti, visų pirma, pakeliant jo žmogaus orumą, suprantant, kas jis yra, suprantant, kokio aplinkoje jis gyvena, suprantant savo paties istoriją ir mokesčiais ir kitaip jį atpalaiduojant, sukeliant tą pasitikėjimą savim, bet tas nebuvo daroma 25 metus. Ta mes gavome kaip nauja karta, kuri buvo užsieniuose, matė, gyveno tenai, mes įsilavinę kažkai daugiau vakaruose negu čia. Mes tą jaučiam ir žinom, ką jūs šnekam. Bet pažiūrint į mūsų tos pačius vargatus mokytojų atlyginimus, nu, dauguma yra sovietiniai. Ta prasme, iš tų senų laikų gauna po 500-600 eurų į rankas. Ta prasme, tai kol mes šitų dalykų neįspręsim, tol tikėtis, kad gali užaugti, žinai, piliečiai ir patriotai tolerantiški ir supratingi, bus labai sunku. Tai yra fundamentalios problemos. Kaltinimais tu to neįspręsi. Tu dar labiau sudarysi. Bet jeigu tai pradėti daryti nuosekliai, einant į švietimą, kultūrą, socialinę, sveikatos apsaugą, kas tik nori, žmogiškiausias sritis, kuriuos ir nepaliesti. Galų galę strategiją, žinai, politinių lygių, aš manau, tą galim padaryti. Tai turi būti ilgalaikis planas. Ta prasme, mes turime, aš nežinau, 10 metų į priekį dirbtais klausimais, galbūt kažkas pasikeis. Aš pradžioje minėjau, kad biblioteka irgi, na, tiesiog jos pridėmė gaivinti ir atgal praeitį. Ir mes, manau, kad pagal savo pajėgumus darome tą. Ir tokiu būdu galbūt prisidedam prie to, kad apie ką kalbėjo Miša Jakobas, prie tiesos sakymo ir to pačiu ateičiai tiltų kūrimo su Litvakų bendruomenėm pasaulyje, kad Lietuvoje būtų daugiau tiesos, daugiau įvardinama. To, kas buvo nežinoma, kas dabar dažnai yra nervingai neigiama, ir Vanagaitės knyga, aišku, labai katalizavo šitą pagreitiną procesą ir tikriausiai kaip gniuštės principų didės ir nėrėdės, ir tu manyčiau, kad tą reikia sveikinti, tai kad daugiau atsira žinomumo, daugiau tiesos ir lengviau bus su sunkiais momentais išmokti susitaikyti. Matau, aš vis tiek galbūt nepritariu vienam dalykui, kas yra aplinkta knyga arba toj knygoj. Tu negali kaltinimai sukurt pozityvo. Jeigu mes, va šitie žmonės čia esantys, jeigu mes nesukursim labai aiškaus plano, ką mes norim padaryti, nu pavyzdžiui, žydų muziejus Vilniuje, arba Sam Bako paroda Bostone, gulinti iki šiol, ką žmogus nori mums padovanoti, mes niekaip nesugebėjom jos pasiimti. Yra konkretus dalykai. Įsipareigokim per metus 3-4 dalykus sukurti, kurie mus jungtų. Švietimas, žinai, edukacinės programos. Bet apsibrėžiam, kas ką daro, už kokius pinigus daro, kaip pasiskirstum darbais, ir tu tą gali padaryti. Jeigu tos programos, strategijos, sustiguojančios mūsų mažą kūnelį vardant didesnio tikslo nebus, mes paskesim kaltinimų jūroje ir mes viens kitą suvalgysim. Nebus jokio kelio į priekį. O dar aplinkui pasistengs valstybės didesnės, galingesnės, kad to kraujo būtų daugiau, nesupratimo daugiau. Užsiimkim patys, nekaltinkim niems kitų. Nieks nekaltas, kad mes to pozityvo strategijų neturim. Patsakiau, Manuelis, kai nebuvo 11 metais, turbūt vieninteliai metai, kai mes sugebėjom sukurti aiškią strategiją, pasidalint darbais ir susikibę rankomis, mes padarėm didžiulius dalykus. Po to viskas. Po to liko entuziastų grupės, kurios kažką darė. Tai mes tą galėtume padaryti, bet tai neturėtų būti metai, tai turėtų būti dešimtmečio programa.
kaip mums sukurti tiltus, kaip mums atstatyti pasitikėjimą, sukurti projektus, kurie, pat neminėjau, kultūros. Nu kodėl, kai mes jau 10 metų su Emanueliu svajojam, kodėl Vilniaus nepadaryti kaip Krokuvos, kur, žinai, vasarą vyksta žydų festivaliai, kur prie visas pasaulis suvažiuoja, žinai, Litvakų, kur mes visi pažintume vienas kitą. Juk tai įmanoma padaryti. Bet tai vyksta Krokuvoje. Muziejai, Varšuvoje. Kodėl ne pas mus? Čia kiekvieno kampo. Ta istorija, kurios mano vaikai nepažįsta, žinai, kuris, su kuriais reikia nuolat supažinti. Bet tai yra investicija, tai yra konkretus planas, tai yra atsakingi žmonės. Ir jeigu tai liks tik tai teoriniam lygiai, nieko nesigaus. Kas, už ką, kada, iki kada atsiskaitot. Kitaip šitai valstybė neįmanoma nieko padaryti. Aš labai atsiprašau už piknaudžiavimą savo šeimininko teisėm, bet šitoje vietoje labai knėtų pasireklamuoti ir pasakyti, kad kovo vidury šitoje patalpoje mes organizavom tokį susitikimą su žymiais Vilniaus universiteto psichologais ir istorikais, kurie tyrinėjo holokausto tematiką ir galvojom turėti tokią viešą diskusiją apie tai, kad būtent apie tai, kad apie tai būtų kalbama nekaltinimo ir atmetimo ir neginčio ir nepykčio keliu, kas su mumis darosi, kodėl mes šito nemokam kartais priimti, kodėl mes atmetam ir kokia tai iš tiesų trauma yra dvipusė ir visapusiška trauma ir ką su jie reikėtų daryti. Tai laukit, kaip girdim, tai bus antroji kovo mėnesio pusė. O dabar aš žinau, kad ranką kelią tavęs prašęs. Mano pradės Šitauskas, aš esu vertėjas ir esu išvertęs nemažai knygų. Ir dabar atėjau su tokiu pasiūlymu ir klausimu visiems, kas yra, reiškia, pasiūlymą, kai ką padaryti, reiškia, verčiant žydų literatūrą, tokio mini pasiūlymą, mini planų ir maxi planų ir paklausti, ar tai įmanoma. Aš manau, kad kalbėti apie ten, žydų rašomas knygas, tai nėra prasmės, yra masė ir Nobelio premijos laureatų ir visa kita. Ir kad reiktų, kaip sakant, tas knygas kaip nors skriptingai leisti. Aš siūlyčiau Žilvinui, kodėl, pavyzdžiui, neišleisti jums žydų, sakysim, kokią nors seriją. Na, o dabar konkrečiai aš esu užsienęs, aš noriu išleisti tokio žymaus žydų humoristo, Efraimo Kišono knygą, jis gali vaidėti. Nu, tai yra išleistas maždaug 30 kalbų, jisai, reiškia, toks buvo vienu metu pasaulio čempionas humoro ir dabar neseniai numerį. Ir aš ją pasiūliau išleisti ir praktiškai niekad jos nereikia. Tai aš ir klausiu, ar galima, bet dabar kreipiuosi visi tikriausiai su kuo nors susiję, surasti kokių žmonių, kurie man padėtų, aš sakysim, būtų ir leidykla, kurį išleistų, bet kad šiek tiek tą dalyką paremtų. Ir, o jeigu pereit prie šito to maxi plano, tai galima būtų leisti daugiau, nes knygų ir ypač žydų, sakysim, kad ir žydų humoro. O jūs turite minėti žydų literatūrą čia rašytojai žydų kilmės ar izraeliečiai? Visus pasaulio žydus. Pasaulio. Nes matot, kada mes Ar jidiš literatūra, nes reikia skirti, čia didelis skirtumas tarp jidiš literatūros, hebrajų ir belė kokius. Bet tai čia, man pirmiausia, kad jeigu išeitų šitas Kišonas, tai būtų neblogai. Arba žydų humoro. Žydų humoro, sakysim, kuris į pasaulį geras. Todėl, kad žydai jie pažiūri ir rusai sugalvoja, kad toks. Reiškia, ten ir paskui rusas gudriausias. O šitas visą laiką iš savęs pasišaipo, jis tas humoras yra labai mielas ir labai gerai skaitomas. Subtilus, tai aš tokių, žinau, nemažai. Aš ir klausiu, ar galima ką nors į tą pusę padaryti, o planą kokį
kokiu tenai galima būtų išleisti artimiausiu metu, tai ir čia galiu pasiūlyti. Užteks, ką jūs sakau apie tą Kišoną. Tai aš jį paleidau klausimą. Čia toks labai specifinis ir aš jį beveik neįmanomus atsakyti, bet gal aš dar ir pakalbinsiu specialiai išprovokuodamas. Man kai tokios problemos, o jų dažnai kildavo ir dažniausiai nesulaukdavo mūsų vyriausybės paramos Amerikoje, tai ką aš padariau ir žinau, kad dar jis yra panašiai padaręs, aš sujungiau verslą. Ta prasme, yra labai daug amerikoniško dabar jau verslo čia, kuris Vašingtone pas mane apsijungė į tą American Lithuanian Business Council. Jie buvo mano pagrindiniai rėmėjai ir visų gražių idėjų gyvenditojai, nes jie turi resursų tam. Ir jie visi yra čia, jie visi jie puoselėja tą ryšį. Kiek aš suprantu, su Izraeliu yra labai panašus ryšiai, čia yra labai daug verslo ir abipusio verslo, tai galbūt būtų galima kreiptis į vedarį, o aš čia, žinai. Tai aš to ir tikėčiau, kad su kuo nors susidraugauti ir jeigu kas nors išgirdo, tai būtų gerai. Visai nepilnyti. Sureaguoti, dar jau visą tos sureaguoti, bet sveiki. Tai visada malonu kolega Žygimantą girdėti, matyti auditorijose, kuriuose jis mums kaip bendraminčiams visais valdais ir pasako tos dalykus, kuriuos dėja retai išgirstame garsiai pasakytus ir jie iš tikrųjų teisingi reikalingi. Tai aš gal šiek tiek iš vienas praktinis toks aspektas, apie kurį Žygį paminėjai, gal norėčiau šiek tiek išplėtoti ir galbūt jis būtų jums įdomus, panaudojant jį bet kurią prasme. Kalbant apie tuos 2011 metus, istorinius metus, kuomet Lietuvos Respublikos Seimas priėmė daug labai svarbių sprendimų nulėmusių iš tiesų naujos kokybės mūsų santykiuose su Izraeliu ir su pasaulio žydų organizacijomis atsiradimo. Tai vienas iš tų sprendimų buvo Lietuvos Respublikos pilietybės įstatymo papildymas, sudaręs, atvėręs galimybę žmonėms, buvusiems Lietuvos Respublikos piliečiams, gyvenusiems Lietuvoje tarp 1918 ir 40 metų, išvykusiems iš Lietuvos per tą laikotarpį, tarp 18 ir 40, ir jų palikuonims susigražinti Lietuvos Respublikos pilietybę. Tai buvo dar vienas istorinės reikšmės sprendimas. Ji labai palankiai sureagavo visur. Izraelį, Jungtinės Amerikos valstijos, Angliją, ten, kur yra žydai kilę išvykę iš Lietuvos. Ypatingai palankiai reakcija buvo pietų Afrikoje. Kadangi teko dirbti toje valstybėje, tai galbūt jūs žinote, kad pietų Afrikoje litvakų iš visos unikalios žydų bendruomenės yra 90%. 80 tūkstančių žydų iš 90 tūkstančių pietų Afrikos žydų yra kilę iš Lietuvos. Jų seneliai iš Lietuvos. Ir tas įstatymas tarsi vos ne specialiems ir buvo pateiktas, nes jie visi gyveno tuometinėje Lietuvoje, ne Vilniaus krašte, kuris didžiąją dalį laikotarpio nebuvo Lietuvos Respublikos sudėtyje, jie gyveno Lietuvos Respublikos sudėtyje, nuo vidurio Lietuvos Kaunas ir į vakarus. Ir jų reakcija buvo neįtikėtina. Ne tai, kad jie puolė visi iš karto, kur čia ta mano pilietybė, tai žmonės normaliai nuosekliai dėliojosi, rinko dokumentus ir tai, kad teko pamatyti, kad praėjus 100 metų, jų seneliai išvyko iš Lietuvos prieš 100 metų, 1920-aisiais, 25-aisiais. Prieš 100 metų žmonės atsidūrė Pietų Afrikoje, kuri dėl apartheido buvo izoliuota. Mes buvome kitame apartheide, dvasiniam genocide, fiziniam genocide. Minčių jiems apie tai, kad su Lietuva galbūt kažkada kažkas bus, niekas iš jų neturėtų minčių. Tačiau nepaisant to, praėjus 100 metų, kai jie parodė nuotraukas savo senelių, juodai baltas nuotraukas, kaip parodė Žagarės, Salantų, Šeduvos ir kitų miestelių gatvelės, namus, kur gyveno jų seneliai Lietuvoje, žinokite, tie jausmai, kurie užplūsta, jie yra neįtikėtini, kad žmonės ten gyvenę niekada negalvoja apie kokias pilietybės, apskritai apie galimybę grįžti į Lietuvą, žengti čia koją, jie tą visą medžiagą turėjo. Jie turėjo senelių pasus,
kuomet seneliai išplaukė su Lietuvos pasais iš Klaipėdos per Liepoją, į Roterdamą, iš Roterdamo į Plymutą, iš Plymuto į Pietų Afriką, į Cape Town, pas jus išlaikė. Vieno senelio pase netgi įrašas, kad jis 42 metais kovėsi Britų korpuse Šiaurės Afrikoje prieš nacių karinius dalinius, kad jis kirto sieną iš Libijos į Alžyrą per tos kovinius mūšius. Ir mes atidarome jums galimybę dar vienas tiltas. Žygis minėjo labai daug tiltų šiandien, labai svarbių, kuriuos taip, mes privalome, mes senai privalėjome dabar, bet dėl įvairių priežasčių nepadarėme. Pradėjome daryti. Dar vienas tiltas, puikus tiltas. Ir tai jiems buvo tarsi gestas iš mūsų pusės, kad galima Lietuvą pasitikėti, kad pilietybė visose valstybėse, visose šalyse yra šventas reikalas. Ir jeigu mes sakome, kad nepaisant to 100 metų prarajos, kuri iš esmės buvo praraja, mes sakome tvarkoj, mes norime būti kartu su jumis. Ir tai davė neįtikėtiną reakciją iš jų pusės. Jie sakė, ok, tai labai svarbus žingsnis ir to išdavoje atsirado tokių unikalių projektų, kaip daugiamilijoninės investicijos, nupirktos įmonės Lietuvoje, investicijos iš Lietuvos į Latviją, į Estiją. Daugam tikriausiai teko ypatingai šitą auditoriją girdėti apie Šeduvos žydų paveldo atkūrimą, Šeduvos žydų muziejaus ir kapinių sutvarkymą ir to pačiu vietos bendruomenės parėjimą. Visą tai daro žmonės litvakai, lietuviai, jie taip pat sako, mes esame lietuviai, nes mes sakome ne šabat, o šabas. Vat ir viskas, šabas, taip kaip ta užkaitė. Šabas. Tai jie tos darbus daro po to, kai atsivėrė labai svarbus gestas iš mūsų pusės pilietybė. Praėjo 4 metai ir, žinot, 15 praeitais metais kažkaip tas reikalas pradėjo strikti. Ir dėl nesuprantamų priežasčių, mes čia visai bandome įsiaiškinti, kas, kaip, kur, kodėl yra ir ministerijos kolega ambasadorius Dainius Sinevičius atsakingas už darbą su žydų bendruomenė, kuris irgi rūpinasi, ir kiti žmonės ministerijoje. Ir jau galbūt ne vienas 100 paraiškų atkurti pilietybei buvo atmesta. Praktiškai nauja tendencija, taip kaip iki tol viskas labai sėkmingai klostėsi, buvo patenkinta 1000 paraiškų ir kaip Žygimantas sakė, mums, mūsų piliečių niekada nebus per daug. Tikrai niekada. Ir Izraelio pavyzdys yra puikiai rodo, kad kiekvienas žydas, kuris bebūtų, net ir 3 pilietybė, bet jis turės Izraelio pilietybę. Taip ir mums, niekada nebus per daug tų piliečių. Kokie jie bebūtų, iš kur jie bebūtų. Ir tai yra didelė problema. Tai, kad tas procesas, pilietybės sugražinimo procesas, kuris 4 metus tais pačiais principais, pagal tos pačius įstatymus veikia, o dabar jau daugiau kaip pusmetis neveikia. Ir grįžtant gal prie to klausimo, užbaigiant tą mano tokią blogą intervenciją, kad mums reikia išvengti tokių klaidų. Nežinau, kas ir kaip, bet tai sunkiai suprantama, sunkiai suvokiama, nes mes griauname pasitikėjimą savim, kurį buvo nelengva atkurti, kuris dar nėra iki galo atkurtas, bet tai buvo vienas iš svarbių žingsnių, kaip ir kiti įstatymai ir Lietuvos Respublikos vyriausybės sprendimai. Mums to negalima daryti ir negalima daryti su triguba atsakomybė, kadangi žengdami kažkokius tokius keistus biurokratinius sprendimus, aš tikiuosi, kad tai yra tik tai biurokratinės klaidos, mes paminame įvairiausias kitas galimybės, kurių gali būti apstu. Ar tai būtų literatūros kūrinių leidyba, ar tai, patikėkit, daug žmonių pažįstu iš tos bendruomenės, kurią minėjau, ir žinau, kas jų galvose yra ir kas jų mintise. O jų mintise ne vien tik tai žydiškas paveldas ir jo atkūrimas, jų mintise žymiai daugiau darbų, kurie duotų nebejotinai didelę naudą visai Lietuvai ir kas čia begyventų. Lietuviai, rusai, lenkai ar žydai. O dar viena mintis, tai pakalbėkit su kuo, su Izraelio ambasada čia, su ambasadoriu, nes visų pirma, tai ir Izraelio ambasada, ir Izraelio ambasadorius, puikiai beje dirbantis ir vienas aktyviausių ambasadorių iš viso diplomatinio korpuso, jie turi ir įgaliojimus, ir turi instrumentus padėti
atstovauti plačiąją prasme žydišką kultūrą, ar jinai būtų hebrajiška, ar jinai būtų jidiš, bet tai būtų vienas iš pirmųjų mano atsakymų patarimų. Tai ačiū, dovanokite. Žydiško humoro idėja ir Efraimo Kiršono pristatymas buvo vienas iš pirmųjų pasiūlymų, kur gavau iš tado, kurį vis dar mes ruošiamės padaryti žydiško humoro idėją. Gan greitai, net tik 4 metai. Bet buvo kitas labai geras jo verstos knygos Hilzenrato, nacis kirpėjas, tiesiog sukrešinti knyga, Rašytojų sąjungos leidyklos leidinys, buvo pilna žmonių ir aš pats buvau sukrestas tos knygos, nuostabus romanas, tado vertimas. Tai atrodo. Trumpai galiu? Taip, Ana. Aš trumpai atstovauju viešą įstaigą Šiaurės Jeruzalė, norėčiau kokį klausimą, pasiūlymą ir tuo pačiu gerą žinią, nes tik pozityvą, kaip jūs pristatėt. Mes savo veiklą pradėjome maždaug prieš 4 metus, taip pat mūsų tikslas buvo tiesti tiltus tarp Litvakų ir Lietuvos ir pradėjome mes nuo kultūros ir paveldo projektų. Eigoje mes pastebėjom vieną svarbų labai tokį emocinį dalyką, kuris galbūt ir kartais trukdo tą tiltą nutiesti. O tai yra, realybė yra tokia, kad antisemitizmas yra visame pasaulyje. Ir žydų noras yra jaustis saugiai. Ir mes pagalvojom, kad labai svarbu litvakams įsitikinti, kad jie gali jaustis saugiai Lietuvoje. Tai va čia gerbiami ambasadoriai galėtų pasakyti, ką jie mato iš pokalbių, kaip jaučiasi litvakai, bet tie litvakai mūsų labai yra toli. Amerikoje, Pietų Afrikoje, net ir Izraelis yra toli. Ir jiems sunku įsivaizduoti, ar čia tikrai saugu. Ir tai paskatino mums imtis kitokių truputėlį projektų ir atsigręžti į labai jautrią temą holokausto edukacijos. Ir mes nusprendėm prieiti prie to per pozityvą. Mes išvertėm knygą apie Kauno vaikus, Kauno geto vaikus išgelbėtus. Ir tai yra knyga 50 žmonių, kurie papasakojo savo istorijas. Tie žmonės buvo mažiukai visiškai išnešti iš Kauno geto. Išgelbėti, tai yra per gelbėjimą, per vaikų istorijas, kas mums atrodė labai paveiku. Ir mes tai padarėm tiesiog privačių rėmėjų dėka, vienas iš tų rėmėjų, mūsų dalininkas yra čia. Ir padarėm tai su tikslu padovanoti Lietuvos mokykloms. Tai yra nelengva užduotis, mes surinkom lėšų 1000 eurų. Mes tai darėm per seminarus mokytojams, seminarus mokyklose. Ir įdomu, kad dabar jau minėtos Vanagaitės knygos fone padidėjo susidomėjimas ir mūsų knyga. Ir mes pagalvojom, kad labai svarbu būtų tą knygą dabar išplatinti kažkaip aktyviau, nes tuos seminarus mes savo jėgom darom gana lietai, po vieną ir taip toliau. Ir sugalvojom kreiptis į valdiškas įsteigas, kad mus palaikytų, kad tas siuntimas tų knygų būtų kaip akcija, kaip Lietuvos jau žingsnis toks. Ir tiesiog noriu pranešti gerą žinią, kad yra ministerija, kuri sutiko, tai yra kultūros ministerija, jį beje dalinai ir parėmė vertimą tos knygos, kurie pasakė taip, mes išsiūsim, mes net siūlėm surinkti lėšų siuntimui, bet panašu, kad šito nereikės, dabar derinam techninius dalykus. Ir manau, kad tokie dalykai tinkamai iškomunikuoti, jie leistų litvakams daugiau to pagrindo suteiktų tam saugumo jausmui. Taip pat mes tą darysim ir padėkite mums iškomunikuoti. Nes tai yra tikrai gera žinia ir aš nemanau, kad daugas į pasaulyje gali pasigirti tokių žingsnių. Tai yra tikrai svarbu. Mes irgi su Sovietų nacionalinio nusikaltimo tyrimo komisija pasimokė iš jūsų per pozityvą, bandom integruoti holokausto švietimą ir tai bus didesnis pristatymas. Irgi per pozityvą, per gelbėtojus, bet per kažkokią pagalbą žydant karo metu. Nu, kuri neišvengiamai veda apie kitų žingsnių, nuo ko reikėjo gelbėti, kas vyko, koks kontekstas, ne, bet žinau, čia kita diskusija. Tai aš labai sutinku. Aš tik mažą irgi repliką kultūros ministerija ir prie dar konservatorių valdžios, prie Gelūno, kai jinai man paskyrė pirmą
kultūros atašė istorijoje į Vašingtoną, mes labai daug padarėm, bandydami tuos tiltus atkurti. Nes nemažai tokių projektų, kaip jūs puikiai žinot, tu gali surasti partnerių toj pačioj Amerikoje ar Pietų Afrikos Respublikoje. Nes tam žmogui, kuris va, tą prarąją bando peržengti 100 metų, tai yra kartu ir grįžinimas į save. Jis tikrai mielai paremtų tokį projektą, nes tai yra kaip duoklė jo pačia, jo paties identitetui. Daugybė verslo kompanijų atėjusių iš Amerikos čia, kas antra, kas trečia, iš esmės surasi arba Lietuvį, arba iš esmės Litvaką, kuris čia atvedė. Ir tai jisai daro kaip tam tikrą gestą. Bloombergo kompanija, kuri buvo mūsų nuolatinė partnerė Amerikoje, yra kaip dauguma Litvakai. Ir jie neturi jokio biznio iš to. Jie man skambina vasario 16 ir sako, mes norim didžiulį reportažą turėti apie Lietuvą, vien dėl to, kad tai yra mūsų tėvynė. Ir jie tai daro. Tai dėl to mums reikia tos tiltus sukurti, kurie nebūtinai tiesiogiai šiandien susiję su knygom, bet jie gali grįžti ir į knygas, ir į švietimą, nes dėja, va, tos gerus žodžius, ką aš pasakiau apie kultūros ministeriją, skaitant apie dabartinį ministrą, kuris nemažai mums padėjo taip pačioj Filadelfijoje kartu, su gerimu Zabuliu ir kitais mes ten darėm bendrus renginius. Būtent kultūros ministerija, na, kaip nieko neragindama, bet 500 000 litų tuo metu mums skiria šitam projektui. Tai yra milžiniški pinigai, ko jokia kita ministerija neskiria. Bet to niekaip negaliu pasakyti apie švietimo ministeriją. Kažkaip aš nesuradau to ryšio, dialogo iki šiol, nors kaip mes kalbėjom, tai turi ir gali būti pagrindas tikslas, nes tai paliečia kiekvieną pilietį. Nuo pat mažumės tu tą jausmą ugdai. Ir tai yra kvaila, ta prasme, kad neinvestuodami į tos tiltus, kuriuos diplomatai prašo pastatyti, jie dalinai save uždaro tam lietuviškam gete ir nepasinaudoja fantastiniam galimybėm tikrai tą kokybę, kurt pinigai, ryšiai, programos, universitetai, pasaulinio masto, kurie mūsų laukia. Ir mes to nepasinaudojame. Tai pat su švietimo ministerija aš turėjau problemą iki šiol. Nežinau, Dariau, ar tau padėdėjau Izraelį, bet aš Amerikoje. Gintaras Steponavičius, vienintelis, kuris atvažiavo pas mane su rektoriais, po jo nieks nebevažiavo. Po to, kai atvažiavo švietimo ministras, aš supratau, kad aš padariau didžiausią klaidą jį pasikviesdamas. Nes tas žmogus jau nieko nebesu. Jis jau dabar nebe ministras. Bet tas tęsis ir toliau. Ir iš esmės, niekaip neperžengiam patys per save, susigražindami tą turtą, kuris yra užsienyje ir reinvestuodami į Lietuvą. Per knygas, per programas, per universitetinius ryšius. Aš esu iš jūsų minėtos įstaigos Investuok Lietuvoje. Tai šiaip norėčiau pasakyti, kad mes patys tai tikrai turim motivuotą komandą. Mūsų praeiti metai iš tikrųjų buvo rekordiniai. Turėjom 31 investicinį projektą, tokius kaip Nasdaq kompanijas ir panašiai. Bet jūsų tai norėčiau paklausti, tai vat, kokios jūsų būtų įžvalgos ir rekomendacijos, kad tuos tiltus išnaudoti ir prisikviesti tuos išėjus į Lietuvą ir pristrauti daugiau investicijų. Aš manau, aš kaip pusiau juokais, pusiau ne, bet kai jūsų žmonės taps ministrais ir kai jūs jausite tokią pat paramą, kai jūs jautėte iš vyriausybės pačioj pradžioj, kai jūs buvote įsteigti, ne, tai va, jums maždaug to reikia, jums reikia politinės paramos. Jūs darot fantastinius darbus, jūs darot labai kokybiškai, jūsų visi laukia, bet kadangi politinė kaita yra milžiniška, ir kadangi visą dieną ministrai, kurie supranta jūsų darbus, kai tam tikra konkurencija su jo pačio veikla, jie jums nesuteikia to politinio stovo, kuris su konkrečiais pinigais, struktūriniais fondais ir kitokia parama. Jūs turėtumėt būti, nežinau, aukso raidėm ir aukso eilutėm rėmėmi, nes jūs darot stebuklus. Jūsų veikla ir susitikimai, visi šitie investuotojai yra jūsų darbas. Bet yra didžiulis skirtumas, kai atvažiuoja premjeras, kurio akis dega, ir kai jis įtikina investuotoją savo lygį ir po to perduoda jums estafetė, jūs jį nuvedat iki įsodinimo ir raktelio trakinimo. Ir yra kitas dalykas, kai atvažiuoja premjeras, kurio akis visai nedega. Ir skaitant ministrui, kurio akis nieko nesako.
Tai aš tiesiog linkiu, kad jūs taptumėt, jūsų žmonės anksčiau jau taptų ministrais, nes jie šiuo metu jau yra 10 kartų. Jų galvos yra pranašesnės už ministrus, kurie jums vadovauja. Jūs žinot kalbas, jūs žinot pasaulį, jūs žinot visus miestelius nuo Niujorko iki nežinia ko ir jūs žinot, kaip elgtis su jais. O tuo tarpu, kai pravažiuoja ministrai, kurie nieko nežino, aš susirenku atsistatydinimo pareiškimus, aš gaunu daug klausimų, įskaitant dėl Investuok Lietuvos veiklos Los Andželė. Jūs kažkada buvot nusamdę fantastinius žmonės Los Andželė, kurie buvo pagrindiniai Obamos fundraiseriai, pagrindiniai šitos valdžios reiškia atstovai, jie pradėjo daryti gerus darbus, jūs tą vėliavą uždarėt po 2 mėnesių, nes pas jūs pasikeitė valdžia. Ir naujai valdžiai niekas nebetiko, visi žmonės atleido ir iki šiol tai niekas neatsigavo. O dabar aš neturiu nei investuok Lietuvos atstovų Amerikoje. Nu, nebe aš, Lietuva. Ir atsiprašau, bet tai yra nesąmonė. Šalis, kuri to jau pat už galbūt metų atsivers mums laisvos prekybos sutartimi, kur mes, airiai, lenkai, turim jau dabar užiminėti nišas ir tą daro žemės ūkis ir kiti žmonės. Mes nebeturim ten profesionalų, kurie mums, kaip diplomatams, na, galim sakyti, na, visų galų specialistams, jau nebeturit jūs rankų, kaip mums padėti. Nei pinigų, nei rankų, nei atstovybių. Visur, kur važiuoja, yra trauro maršai. Va čia verslas Lietuvos atstovas dirbo, jis jau atleistė uždarė. Nu, tai yra nesąmonė. Kodėl taip yra? Dėl to, kad politinė valdžia jūsų nesupranta, nesuvokia, nepalaiko, nes galbūt jūsų dar konkurencija tiems, kaip pasakyti, švelniau, karosams, kurie šitam tiltam tvenkinį neršia ir dalinasi tos pinigus. Nes jūs atvežat visai kitokią kultūrą, biznio, technologijų ir žmonių, kurie neleidžia elgtis tiems karosams, taip kaip jie įprato čia jau išmetę. Aš norėčiau padėkoti, aš matau, tuos žmonės, kuriems reikia dėkoti, tie, kurie matė jos veiksmę savo, žiūrėti, ir ačiū tau irgi. Reiškia, visiems, štai Darius, nieks nemato tų mažų dalykų. Darius buvo vienas iš iniciatorių, vienas iš stumėjų metų metais, mažoje Lietuvoje, be galo mažas biudžetas, užsienio reikalų ministerija, mažiausiai, na, po kultūros ministerijos, mažiausiai turinti balsą ministrų kabinete. Mažiausias biudžetas. Kadangi užsienis ir kultūra Lietuvos Respublikoje yra neprestižiniai dalykai. Užsienio nėra, kadangi už sienos nėra, kaip sakė vienas 60 metais. Aš atsimenu, žinai, žygiai ant Palangos tilto, du tokie nauji kolūkiečiai kažkada, dar jų ten tėvai buvo ūkininkai, sako, Jonai, jau gerai pagėrė, sako, Jonai, tu įsitikinęs, kad ten yra kažkokie tai žuvėdai, ten, už jūros. Sako, žinai, kažkokios buteliukus išmeta. Tai aš norėčiau padėkoti dar už tai, kad jis įstumė Pietų Afrikos ambasadą, mūsų ambasadą Pietų Afriką, kuri galų galia yra, ir galų galia Pietų Afrika, kuri yra šitos išmontotos, tautos, Lietuvos žygų tautos, išmatotos tautos, kuri buvo šalia į savo jidiš kalbą, su savo gan išpuoselėti ir hebrajų kalbą ir žuvo kitaip negu vokiečiai žydai, turėdami savastį, etnišką savastį čia, Lietuvoje. Į žydiškus laikraščius arba literatūros žurnalus greičiau buvo verčiamas Francis Kafka negu į lenkų arba į lietuvių kalbas. Čia žmonės gyveno savo kultūros etnikos jūrai. Mano senelė sakė, iki antro pasaulinio karo, Hitleris, koks Hitleris, jis netgi vokiškai blogai kalba, sausiškų akcentų. Kai jis gali mums paaiškinti, mes atsimenam pirmą pasaulinį karą, inteligentus iš Berlyno atvažiavo čia su 15 vokiečių kario armija. Tai yra laikinai, o jidiš tai yra amžina. Po kelių metų 6 milijonai buvo jau dujų kamerose ir žūtės vietose. Tai dar noriu padėkoti už daugybę dalykų. Už tai, kad Lietuva atrodė, kaip, kada hebrajiškai skaito žodį lytą tenais vedovėlius, tai atrodo, kad ir imperija Izraelį, skandžiai, lytą, įvryt kalba reiškia Lietuva, lytą. Hebrajiškai, tai žinai, atrodo Lietuva, milžiniška Lietuva su milžinišku politimu. Tie rašytojai, tie politikai Izraelio vidurinėse mokyklose. O Lietuvos vidurinėse mokyklose Lietuva ir ta lytą yra daug mažesnė negu Izraelio mokyklose Lietuva. Čia yra toks keistas labai, žinai,
kišoniškas, tai kišonas tai televyvas toks imaristinis yra, tai televyvo autorius. Kišonas yra toksai, na, tikrai jisai yra Lietuvoje vietoje su savo inteligentišku jumoru. Bet aš noriu pasakyti, ačiū Dariui ir ačiū pirmiausiai Žygiui. Dabar Žygis, matai, yra, kiek ten, 300 milijonų amerikiečių ir kažkiek tai litvakų. Reikia paspausti ranką ir pasakyti, jūs esate saviškiai. Tai kol to žodis saviškiai išplėtoja jam ir pasakai tą patį, kad čia tik klausia, kad jį myli, gerbia ir jam saugų dabartinė Lietuva, nes paskutinis vienas girdėjo iš savo senelės, kad tai yra vieta, kur viskas pasibaigė jiems. Tai čia didžiulis dalykas. Reikėjo pasitikėjimą atkurti. Lietuvių bendruomenė po kurio metais per daug pat norėčiau pasakyti ir Žilvinui. Keisčiausias dalykas. Lietuvių bendruomenė po kurio metais užsiėmė savęs išlaikymą, galvoja apie Lietuvą, bet apie kaimynus negalvoja beveik nieko. Buvo pora žmonių, tokių inteligentų, Henrikas Radauskas, lankininkai, Škėma, Baltos drobulės, kur parašė tą, kur ir jo ten bičiulio 61 metai, taip ar 62 iškėmas Baltos drobulės. Tai parašė savo bičiulio žydo tokį ten rakursą davę, bet literatūrai nėra. Buvo pora žmonių, tokie kaip Saulius Sužiedelis, kiti istorikai, kurie dirbo nacių persekiojimo nacių tuose paieškuose. Jie buvo Čikagos lietuvių bendruomenės paskelbti išdavikais. Žodžiu, nieko gero nebuvo. Tai mūsų diplomatiniam korpusui, Lietuvos atgimusiai valstybei, atgimusiai užsienio reikalų ministerijai, kur ačiū Dievui iš jaunimo surinkom tokius fantastiškus vyrus, kurie čia yra, tame tarpe žinoma ir Dainius. Žodžiu, mes jie tapo vieninteliai lietuviško inteligentiškumo, kur Lietuvoje kolūkių neliko labai mažai transliuotojai. Tai transliavo tokią Lietuvą, kuri nelabai į ką buvo Lietuvoje ir atsiriams. Mažai inteligentijos išliko, na, žinoma, rašytojų ratos, kuri, nu, aplink Kanovičių, Grigorijų, vienas kitas jidiš rašytojas arba žurnalistas, kaip jau atsiminat, Smoliakovas buvo, arba jo sada. Aš aptikau dar tos žmonės, kurie sakė, nu, kaip iš jidiš visos spaudos iki karinės kaunos surinkti visus jų slaptavardžius, nes pasirašinėdavo ne savais vardais, kad Smetonos cenzūra, tokia švelniai cenzūra jų neaptiktų, kokį drąsesnį straipsnį jidiš kalba, nors jidiš spauda buvo drąsesnė už lietuvių, nes nelabai cenzūra buvo tokia daug mažesnė negu lietuviškoje. Todėl visas šitas pasaulis toks komplikuotas, ir jidiš, ir hebrajų, ir lietuvių, ir angliškas pasaulis. Dabar Pietų Afrikos žydai jau tapo faktiškai anglais, tokiais, nu, anglosaksiška kultūra, ir visą šitą reikia sujungti. Tai čia reikia, kad atsiremtų į partnerius. Kur tie partneriai Lietuvoje? Diplomatinis korpusas, tai tie 4, 5, 6, 7 inteligentiški vyrai, jie ištiesė rankas ir tie kiti pamato, kad tokie yra, kad lietuviai dabar yra brandus. Dabar kur kiti partneriai? Versle, na, mano sūnus padėjo kryžių, išvažiavo į Australiją ir ten sėkmingai įsikūrė. Kaip čia jau verslas yra kaip partneris toks ilgalaikis? Sėdi prie didžiulio stalų Pietų Afrikos Respublikos, sėdi 12, 14, 16, 20 litvakų, tokių ryžų, tikrai kaip iš kokios Šilutės. Žinai, ir jie klausinė, nu kaip ten mus atsimena. Jie net, tikrai nežino, ar dar ta caro imperija ten iš visų kažkokie ten lygos jie. Nu, jie žino lygtą Lietuvą. Jie žino jų kaimas. Tas medinis kapanas išvežė visą kaimą ir pastatė. Dar jis nesigi matė tą muziejų, kaip tau nesu su visų kaimų. Kaimas visas žydiškas, nu, miestelis. Kaip tai viską atkur? Čia yra didžiulės džiunglės, todėl atsirėmėme tik tai gerus žmonės, gerus inteligentiškus lietuvių didvyrius, todėl reikėtų padėkoti, kad tokių dar yra, nes kitaip iš jūsų jokių partnerių nebūtų. O vyriausybė laiks nuo laiko, kaip tu sakai, su apsigulėviškai atsiranda keletas žmonių, kurie užsinori būti nepopuliarūs ir ten per kokią nors krizę, kokią nors ten 300 milijonų eurų mestelėti į kokią nors ten geros valios fondą, arba dar padaryti vieną kitą savižudišką žingsnį. Vyriausybės besikeičia. Brazauskas padarė tą žinomą atsiprašymą 95 metais, kuris Lietuvos ryte buvo apipaišytas visokiom baisiom karikatūrom.
po 25 metų atrodo, kad tas žingsnis buvo padarytas teisingai. Lietuva pasus ir man dalyvaujant išdavė visiems, kas tuo metu gyveno Lietuvoje, 20 metais. Na, Paneriai dar nepavirto į normalų muziejų, bet visgi kažkoks padarumo procesas su jūsų pagalba vyksta. Tai kad didžiulis dėkui, ypatingai dėkui tau, mums tiek metų mūsų ambasadoriam ir įrodžiusiam, ar bandėjai įrodyti, kad tai yra šalis, kurią jie paliko iki karo ir kad jie grįžtų čia į karinę Lietuvą. Tai ačiū tau. Reikia naudotis progą, va yra rankos iškelti. Galima aš tik pastebėjimą pasakysiu, taip pat ir iš įminėtos investuo Lietuvoje, bet aš ne apie tai šį kartą. Aš ugneričiai, kas yra. Ne. Tai man atrodo labai svarbu, kad būtų pradėta kalbėti apie būtent Litvakus ir apie žydus ir kad būtų pradėta kalbėti ne tik siauruose, o tokiuose būreliuose, kur susitinka iš visuomenė, bet kad tai būtų pradėta kalbėti kuo plačiau ir kuo daugiau žmonių apie tai kalbėtų. Ir aš manau, kad šita tendencija vyksta ir kad ir Lietuvos žydų bendruomenės graži iniciatyva Beigelių krautuvėlė, kuri tikrai garsina Vilnių ir dabar visi eina, nori labai eiti beigelių paragauti tenais. Ir kad šiaip yra pasakoma apie tai, kiek daug buvo žydų, kurie prisidėjo prie mūsų gyvenimo. Manau, kad tai yra labai gerai ir kad to reikėtų dar daugiau. Ir taip svarbu kalbėti apie holokaustą ir apie nuoskaudas ir apie tai, kas buvo blogai. Bet manau, žymiai svarbiau yra kalbėti apie tai, kokį didelį indėlį žydai ir litvakai padarė mūsų kultūrai, padarė mūsų Lietuvai ir kaip mes juos turime branginti. Ir kad va, tas va, dar šviesus toksai šviesis spalva visuomenėje, kad jinai dar irgi padėtų nutiesti tiltus su tais litvakais, kurie yra kažkur toli ir nori sugrįžti. Tai, va, tai aš manau, kad šiaip viskas gerėja šitam lygmenyje ir tikiuosi, kad mes esame abu taip pat domini šią temą ir mes norėtume labai, jau esame pradėję filmą, darom dokumentinį filmą tema apie litvakus būtent pietų Afrikoje. Ir apie jų ryšius su Lietuva ir tai, kas juos ryšia nuo pat istorijos, nuo 20 amžiaus pradžios, 19 amžiaus pabaigos iki šių dienų. Tai liečia labai daugelį klausimų ir kultūros, istorijos, na, tiesiog įvairių ryšių. Tai va, tiesiog to, tai, kad... Mes iš tikrųjų nieko neatstovavimo, jie yra puikių žurnalistai, aš taip pat šiek tiek žurnalistinės patirties turiu, bet iš tikrųjų, tai jas ieško žmonių, kas galėtų tiek su tyrimu padėti, su asmeninėm istorijom, kurias atsirinkti, kurias svarbiausia reikėtų parodyti, tiek su pačiu projektu vystymu, kontaktais pietų Afrikoje. Nes vis tiek, kaip bebūtų, tai rodas pietų Afrika ir Lietuva yra toli viena nuo kitos, tačiau tų ryšių artimų jų yra be proto daug. Tiesiog tas atrodo lyg geografinis atstumas ir galbūt yra ta, na, viena iš tų kliūčių, tarkim, trukdančių pasiekti tos žmonės, bet tas ryšys egzistuoja ir mes tikimės, kad neužilgo mums pavyks būti tais, kurie garsiai kalba apie ryšius ir apie tai, kad jie yra gyvi, kad jie yra gyvi šiandien. Tai labai labai įdomu, linkim jums sėkmės ir pristatysiu tą filmą čia bibliotekoje. Jau visiems atsibodęs. Su Jeva esame susitikę, puikus projektas ir komunikavome ir su Luku, taip kad šaunuoliai, kad iš mūsų pačių tarpo gimsta, ne kaip aš sakau, ne žydų bendruomenė, o lietuviai. Lietuviai patys pradedam domėtis ir mes to darome ne dėl žydų, ne dėl Litvakų, ne dėl Pietų Afrikos, ne dėl savęs. Dėl to, kad mums naujai kartai, jaunai kartai, mums reikia tos ir drąsos pamatyti, pripažinti tai, kas įvyko, nebijoti pasakyti net ir pačių sudėtingiausių žodžių savo patiems. Ir paskui padaryti tai, ką daro tokie, sakyčiau, aukščiausio kalibro politikai kaip Emanuelis, kolegos diplomatai. Ir aš užbaigdamas tokią, na, retišką mintį pasiūlymą politikams, dabartiniams ir būsimiems, aš tikiuosi, vėl apie tą patį pilietybės įstatymą. Bet kodėl mums neturėti pilietybės įstatymą ar papildymą, kuris sudarytų sąlygas visiems žydų tautybės, žmonėms buvusiems Lietuvos Respublikos piliečiams, automatiškai, jeigu jis buvo Lietuvos Respublikos pilietis, tarp 18 ir 40, atkurti pilietybę. Tai yra
Tokia pati, tokia konstitucija, gerbiam konstituciją, dvigubos pilietybės negalima su išlygo, yra išlygos numatytos konstitucijoje ir pilietybė, kaip aš minėjau, 4 metus buvo dvigubo pilietybė atkūrimo, atkūrimas, nesuteikimas dvigubos pilietybės, bet atkūrimas, sugražinimas. Tokie įstatymai aš kaip pavyzdį pateiksiu. Praeitais metais, 2015, birželio 6 berods ar 13, Ispanijos parlamentas priėmė įstatymą, sudarantį galimybės visiems buvusiems Ispanijos žydams, gyvenusiems Ispanijoje iki 1492 metų, iki Kristofo Kolumbo metų, iki inkvizicijos persekiojimo pradžios, kurie buvo priversti būti ištremtais arba konvertuotis į krikščionybę. Tiems žydams prieš 500 metų, praeitais metais, Ispanijos parlamentas priima įstatymą, aš tą įstatymą turiu pas save, puikus įstatymas. Jeigu tu įrodai savo ispanišką kilmę, o pagal žydų sapardą, tai yra ispaniškos kilmės, yra speciali pavardžių rašybas, speciali semantika. Ir tu gali tą įrodyti. Jeigu tu įrodai, tu šiandieną, kur tu bebūtum, jeigu prieš, ne prieš 100 metų, prieš 500 metų, tavo senelis buvo Ispanijoje, tu gali atkurti pilietybę. Ispanų, jiems tikrai netrūksa, kaip sakyti, iššūkių ir kitokių tautybių, nacijų ar ten dar kažko tai. Bet jie suprato, kad tai buvo padaryta klaidingai jų žemėje, ne šiandieninė vyriausybė atsakinga, ne laikinoji, ne dar kažkokia karalė, monarchija prieš 500 metų. Apie nacijų Vokietiją aš iš viso nekalbu, kur visi žydai, žydų tautybės žmonės gyvenę Vokietijoje tarp 30-ųjų ir 45-ųjų metų neturi reikšmės. Ar nukentėjo, nenukentėjo, buvo pramonė, kam ta pramonė dirbo, išvyko, neišvyko, buvai pilietis. Tuometinės Vokietijos, nacistinės Vokietijos, šiandieną tavo visi palikuonės atkūrėma visą tavo pilietybę ir instituciją ir taip toliau. Tai va, pagalvokime apie tokį out of the box įėjimą, bet kodėl negalėtų būti tas, kas jau yra kitose šalyse ir ką mes prieš save patys turėtume pirmojo tai padaryti. Aš tik apibendrinimą tokį dariau, reaguodamas į tavo pilietybės klausimą. Būtų gal ir gerai, bet mes kol nepajudėsime su mūsų pačių dvigubom pilietybėm. Ir ypač kalbant apie tą transatlantinę tautą ir lietuvius negyvenančius, tai vėlgi mokykimės iš tų pačių... Tam pačiam kontekste. Tam pačiam kontekste. Ir net kartu. Ir kitaip tu sunkiai besusigražinsi tuos piliečius, ką jau seniai Izraelis suprato, kai per 2 dienas tavo atvažiavus į Izraelį, tu gauni paskai, nes tu esi šito kraujo žmogus, apsisprendęs grįžti. Prašau, žinai, tai tą reikia spręsti Seime su visom naujom daugumom. O užbaigdamas, aš pat irgi reaguodamas į jūsų žodžius apie tą, ar saugiai ar nesaugiai jaučiasi. Kai buvau Vašingtone, ten keisti žmonės, įdomus žmonės gyvena, kai ten tos užbalos gyveni ir taip kažkaip strategiškai tą pasaulį žiūri, biškai iš tolo, nes nu, dauguma jų iš tikrųjų siema to pasaulio išsaugojimo, nu, geriausia jėga, kuri yra, jie žiūri strategiškai. Ir Karlas Vagershonas paskirtas Reigano prieš 25 metus vadovo didžiausiam fondui National Endowment for Democracy, jis man kažkada yra tai pasakęs, mes labai gerai jaučiam, kaip žydai, kad kažkas blogo pasaulyje ateina ir va dabar ateina blogas pasaulyje, toks pats pasaulis tampa, kai mes jau jį matėm prieš tą baisę tragediją. Pasaulis žvėrėja, ateina visokio masto radikalai, kuriuos Putinas finansuoja tiesiogiai. Pasaulis bjaurėja, prie mūsų visus. Mes esam viena, mes turim viens kitą palaikyti. Lietuva tikrai yra suprantama kaip tos gerosios pusės dalis, bet tik tai mes turim suprasti, kad prieš mus dabar jau metamos tokios jėgos, kurios grėsia mūsų egzistencijai, lygiai taip pat kaip kažkada. Mes va kartu buvom Smetonos dvare su mūsų galingais keliautojais ir man įstrigo Pakšto žodžiai, kurie visiškai persikerta su Pereso žodžiais. Kad tu žinai, tokioje vietoje gyvendamas negali būti vidutiniška valstybė, tu turi būti pati geriausia. Tai mano, na, nežinau, instinktai visi, kaip ir kažkada Lozoraičio tėvų, kokiais rašydavo Smetonai, yra tokie patys. Mėlėjai, egzistencinė grėsmė tiek mums, tiek Izraeliui, tiek visoms normalioms demokratiškom laisvom tautom. Kol dar gali, dar gali. Viską padarykim, kad sujungt jėgas. Nes čia klausimas, ar mūsų vertybės išliks, ar mūsų vaikai išliks, ar nereikės vėl perrašyti istorijos ir
švesti linijų, žinai, nepriklausomybės paskelbimo aktų. Apie ką mes kalbam? Elementarūs dalykai, kuriuos mes čia vardijom, sudarėm, kuriuos mes diplomatai, dėl kurių plaukus raunamės kiekvieną dieną, nes iš tikrųjų, na, nėra dažnai ką atsiremti, nu, nėra kam skambinti. Tu vaidini, kad viskas gerai valstybėje, tu šypsaisi, tu bandai, jie tavim patiki, nes, nu, žinai, bet tu žinai, kad už tavęs ruši. Bet tu vis tiek eini į priekį ir darai su savo rizika. Tai yra dažniausiai didelė rizika, ką tu darai. Tu žinai, kad strategiškai tai yra teisinga. Bet reikia padaryti viską, kad mūsų politikai tokius dalykus paremtų. Nes, nu, tai negali būti entuziastų veikimas daugiau. Mes, na, gal ir galėtume taip veikti, jeigu tos grėsmės nebūtų. Kad ta grėsmė toj pat, vat prie pat, vat prie mūsų kaklo jau nėra. Ir tą patį man visi Izraelio, draugai Izraelio sakė, nu, tokio chaoso aplinkui mes nematėm nuo tų senų laikų. Visi buteliai sudaužyti, tie džinai taip skraidorė ir tos blogos jėgos taip sujungė visas jėgas prieš mus. Tai kad, žinai, nu, jie tikisi normaliai solidarumo iš mūsų, jie tikisi tokio pat balsavimo, kaip kažkada UNESCO rėmose, tai mes buvom tarp tų 14 šalių, taip, kuriuos visi kalė prie kryžiaus, bet mes stojom už Izraelį. Ir aš manau, čia mūsų vieta. Nes gali būti tokia situacija, kai mes va to imsim skambinti savo geriausios draugams. Ir kas jie bus? Vašingtonas, Britai, Lenkai ir Izraelis. Kur mes dar paskambinsim? Kur mes dar paskambinsim? Kurie gali sutelkti visą pasaulį už mus ir už mūsų gyvybės, kur mes dar skambinsim? Taip kad, kol dar nevėlau, tikrai nevėlau. Susitvarkykim savo namus, tai yra elementaru, kas yra siūloma. Pasiklausykim tų diplomatų, pasiklausykim investuok Lietuvos žmonių, kurie tose teritorijose naviguoja, kurie tiesiog nėra remiami šiuo metu. Butaforija yra, kas vyksta. O butaforija ilgai nesilaiko, butaforijos kojos medinės. Užtenka pūstelė, tai nieko nebus. Tai ko nevėlų, padarykim išvadas. Teisingai balsuok. Teisingai balsuok. Teisingai. Ir pasiimkit visus vadantys laikraštus. Thank you.
ačiū, ačiū.